Kanada, bet jūs visi kelsim išpūdą. Taip. Kanai, pasikite ten, paskui pasite dienčio. Ir pas mane tai to pusė. Kaip greitai. Ir taip pagaliau dabarėjome savo medalį. Olivier Antetokounmpo. Ir sutraukome Marius Navuckienė. Šiandien pagaliau Malonu sparniai gali būti naudojami ne tik laisvalaikio skrydžiams, papildoma komplektacija, tokia pat kaip multisensorinės infraraudonosios kameros, specialūs terminai dujų jutikliai leidžia malonu sparnius naudoti patruliavimui ir stebėjimui. Papildomai sumontuoti plūdurais teikia galimybę kilti ir leisti ant vandens, lydės leidžia skraidyti snieguotose vietovėse. Yra papildoma komplektacija skirta vizualiems naktiniams skrydžiams. Pasirodymą atlieka pilotas Aurimas Sadras, jis ne tik mums sparnio instruktorius, bet ir akrobatinių skrydžių pilotas, laimėjęs ne vieną medalį Europos ir pasaulio akrobatinių skrydžių čempionatuose. Aurimas Bezaras taip pat yra Rajūnų aerodromo įkūrėjas, čia veikia malūnsparnių pilotų mokykla, viešoji įstaiga žmogus paukštis, apie kurią paskui prieš tai. Jeigu manote, kad jis mokė pilotuoti malūnsparnį, labai sudėtinga, tai tikrai taip nėra. Mokymo programą sudaro minimaliai 26 skrydžių valandos ir apie 60 valandų teorijos. Skraidymo mokykloje ruošiami pilotai ne tik iš Lietuvos, bet ir iš įvairiausio pasaulio šalių.